kągi, pradėkim. Zarovo video gabalai. Šiandien pravesiu pamokėlę, kaip normaliai žaisti Battlefield. Kaip ten laiko free su manim loši dar gaidžia tontai ir gaidžia tas parkėlus ir gaidžia maršal. Ką įtarėt? Lohai. Lūpai pasisekim. Labdienu. Labdienu. Baudžiam endu. Ei, kur čia bėg? Čas. Oba, yra. Ir mano brodžiai subinys, Robertas. Keparik. Ai, jo, jo. O, maršalai, darova. Darova. Ui, knokai davė, derba. Sprogu. Nebenu. Ai, na. Ai, tontofa. Gai, ai. Pasikroviu, karočia, tontai, čia karočia. Nu, tonto? Nu. Tai ką, gai, ginglas neįsitraukė, gaidžiai. Ai, atmazinom, berdu. Ai, jo, tikyba. Bet tai jie atsodai. Bedaras aš. Maro, maro. Žiūrėjai, tonto mačiau, agirti. Aš irgi mačiau. Nu, kas čia atvažiuoja, kažkia tankai. Eik tu, nu. Na, eik, nebūtai. Uu, kas čia vyksta, nebesuprantu. Tas esams vėl įvažuovai vandenį su mašiną. Nu, verti, aš kampinį variau, karočia. Pirmiausiai išsigelbėjau. Tik kad penkiesi su tankais atvaro čia. Fui, znači, ne. 20. Nu, ai. Kas per debilą? Žiūrėjai, papjausi, pamatysi, papjausi. Ojei. O, šūdas. Bėga, kampinį, bėga, kas tave. Ko neįsida, netin. Ne, bėga. Eik tu, plohas. Na, Na ir... Ir ką? Ir nieko. Na, va. Neturime atsakyti. O, tontufo. Tontufo. Bet tai debil, turėjai mirt! Ai, ką? Jau karočia, nežinau, kiek kartų trečiai gal visų. Reštatų pamorą. Ne! Čia su, šitų kažkas lošimų? Žeš, pliusė. Ai, tu pirmą kad gyvenimą. Karočia, ai, čia pasiekimas gyvenimą. Bet stebėlis kažkur, kur jis trenda? Aš su burlai ir karočiu varu. Čia jūsų malus? Ką jis daro, kūro? Tu įmirsi, tysi? Aš turiu pistolėtą. Na, vis. Oi, tu! Tačkiai mašinu, ta... Tačkiai mašinu. Mašinų. Nu ble, kiekie gali čia man daužyti. Kampinis lemas. Ai, na. Kas buvo prarado, kas mėra? Žien. Aik. Tu ten šaudi, duhas. Karočiai, matiu ir kvarkėlą, ir šapiną. Aš tai dabar vandenį dušmalinu. Jaučiu, kad prapysim. Puikiai nujaučiu to. O, adrenalino nebetu. O tai keisis mepas? Keisis. Keisis. Dar matau dar vienas arba du. Keisis tada, kai laimėsiu prieš tos būtus. Tai nesikeis. Visi jiba. Loha, turėjau nušaut. Yes. Aš pasijaučiu dabar. Yes, nušaut. Yes, nušaut. Tontufa! Tu nakui, klė. Dabar berniką dar. Dabar berniką. Kas šaut? Kur tu dingai? Ai, va, ant stogo, ant stogo. Aš žinau, aš jau šautu senai ten.
Eik tu, nu kampinis. Kampinis. Kur jis yra? Debilas už sienos dešiniai. Dešiniai, tai čia. Ką? Molodė. Karočiš, nebenoriu. Du HP palikau, blėt, antrą kartą pataikiau. Nieko, blėt. Tu čia iš visų dūs, ką tu čia iš visų, žinai. Labdien, matau, mirsi tuoj. Ką aš žinau, headshot'o pavadžiu. Ai, nu ten tai. Snaifą mėti, taip ir pataikiai. Starova, gyčiai. Abūtų nušau, debils. Mano HP mažai buvo nuo tavęs. Tu su čia alau šalmų vaikštą. Visus plantus užėmėm. Mhm. Tai laimėsim. Jis to yra žaisti išmokti. Eik na. Žiūrėjau. Tu čia tos 210 taškų gavo vien dėl vien iš... Tuo. Kambrinė. Eik tu šikti 14 HP Iš kur čia tos tankas? O iš niekur? Vienas prastovėjo, čiuvas atbėgo paskutinę sekundę. Ai, gavau taškų. Na, žiūrėjau taip pat. Cipis. O, maladės! Ei, tu na. Ei, tak cipis. Vos manis netrikės. Boti, tu ten buvai. Gerai, grįžtam atgal. Pozdarom. Žiūrėk, nušovė! Ir dar gyvas lyko. Šiam tingės apadar. Gerai pataikau į stiklą, ne? Nebenori. Mmm, tu asals. O, tačką girdi. Kur važiuoji, debil? Pasau matai. Galit nebekalbėti, ar ne? Supranti, čia tau dabar atkišai. Tikrai, čia važinėjai kaip... Maršis sėsk, storas. Limuzinas pravažiavo. Palaukai. Lyp, storas. Suspaldinti man reikėjo. Tu gali, ar ne? Nu, man suspaldinti reikėjo. Čia supranti, daburas. Matai, ten buvo. Matyt, ten buvo taboras. Ne, aš jau kad... Nu, taškai gaidė. Gazai, dzibil. Kulko nebėra. Nu, pala. Dabar čia privažiuok, sustok. Bet tai kuk. Minus tu su mašina. Va, su hammer, savaro, blė. Jo. Žinai, man tau per daug nuodį čia. Ne, patysėkite. Su ta. Prieš ta, mašiniu. Kam tas vailo? Tačkas. Kam tas vai? Na, suprant, kaip tu užtaikai tą jobaną parašį. Šiuoto! Opa! Maladis, maladis. Pastebėjai, ką našovė? Jo. Tai gal nori, kad apirkšiai būtų? Ne. Taip nebūt, žinau. Palyginus su šita ties yra. Eik, tai ku, dabar dislaikų gausi daug. Nu, davai. Nereikia skirti. Sėdi blondinė vakare namie, viena taip, tyku ramu. Blet, kažkas krebžda, žinai, blet, galvoja, kas čia, blet, krebžda? Krebžda, krebžda, galvoja, kažkas krebžda. Ta taip sėdi, sėdi. Sako, kas čia krebžda? Sako, čia aš, smegenų kirminas. Ką darai, sako, ten, ką darau, blet, badauju, nakui. Bet stė, kažkas panašau. Na, labai, tu mani kažkas šaudo. Krebžda, krebžda. Ko, geriau, eik, tu, nu. Iš kur sakiau, kad šaudo į mane kažkas? Aš dar tavį nežaudu, kada sakėjai. Aš šaudžiu jį. Krebžda, krebžda. Kas čia dabar krebžda? Ir tu sako, šaudo, šaudo.
Ką nenušau tas? Krepta, Jis apie raukštį šaudų, debils. Jiza! Man nebenuoja. Ko čia? Tu nu... Dabar aš viską pasimėgau. Aš nežinau, kur aš esu. Prieš tris, nu O kur daisi? Aš tavi šaudžiu. Au! Aš susimant, kur daisi, ten taip. Oba! 110 metrų. Tai va, kur? Ir kaip smaga? Jo, po. Tontufa, kur bėgi? Lo. Dar girdit mane? Kur nori, ten eina. Oi, tu. Nemoki, karo, čia lošti. Man kiba. Aš visą storas. Storas, čia ant stogų kažkaip debilas. Storas. Storas, tu pataikė bėgant esinį būrą. Man kiba. Kiba, pakiba, va aš. Visiškai kiba man vadėl pilts, reikia šiandien. Tas mane gerai. Krebžda, krebžda. Pažiūrėkai, varau 13-5 mokytis vaikai. Ką tu nori? O bleka tankas. Man du kažkui karočia, man pizda bus sasilį. Nu va! Ai, varum karočia, šiaip paimsiu tačką. Kur tu bėgi? Gazi, bidžiūn. Gazi. Koks tolsai. Žiūrėt. O, taksi orsą girdė, išlys. Labdien, matau taksi su savo. Ui, vis dar berniką dar. Ei, dingi tą taksas. Eik, tik bebra. Ruo, čia parskai suvalti. Ei, kur važiuoji? Paim klausą. Paim debilus. Tai sunki tik kūnas. Tik debilus nepaim. Ko nepaim? Man. O ką daro? Atsiliuksi lipa. Visą, to darom. Varom į krant? Varom. Važiuojam. O jį nebevažiu? Šypas. Nebenuot. Einu, pasau tą gaidį, kur čia buvo. Tas gaidis mane nuvarė. Atbulinį. Kas tiek daug? Ko aš čia debilstas? Čia gal? Aišku čia. Varyk čia. Sveiki. Čia jūsų draugas Antanas. Taigi čia aš. Kas tu? Čivaka, tu dirbti trikus. Tu... Tontufa. Ateik čia, šiai, kur čia žiūri, debils. Man kapotą paimt. Pala. Pala. Pabūk, pala, šiai, sveikės. Kur? Kas čia? Debilas, šan. Šan, debilas. Čia dar. Žiai, čia priešas. O, davai, paėkai. Sėpni matau. Ožė, aš išėpau propelerį sore. Gerai, varm. O, paėkali, on tu, davai, 107 metrų. Ei, sukam čia. Ožė, čia, prieki. Ant Slendermano sutankau 7 snauts. Pavariau. Eita. Opa. Čia jų vyres pas taipa? Ne, čia užsitaisni. Eik, tu na, pabėgu. Oooo! Tontur! Ką jis? Nu jis šaudo, samas. Žia, aš už jo dabar backstabinis. Palauk, palik.
Aik, nu! Aš tavo atsisuko, aš tik dandu. Ką čia kas yra? A, tu čia dar išėši. Palauk, bandau pataikyt. Kas čia tavo ant šalmo parašyta? Beilok? Beip, beilok. Bum. Gerai, žiūrė. Fok. Žiūrė, pataikiau. Labą dieną. Matau, taksistas esat. Nu, ar senas taksioras? Aš dabar biški dušmaninu retkričiais. Gal papasakosit, kas nutiko? Nu, val, dižokas bus iškalęs. Karočiai, lipau į parodą ant trečio piradačio. Kažko nekanalina, jingiau ričiagą į antrą piradačio. Vgasinu iki dugno. Nekanalina. Sustojau, sakau, reikia pažiūrėt. O matai, maitniko obudas atšokęs. And the co-driver asking the driver to stop momentarily here. Stop just here, he says, and the driver, what on earth is wrong with you? The co-driver gets out, goes to the back, and takes a photograph. Obviously, they're not challenging for a position, nonetheless. Atgal! Žiūrėt, nenušau! O, nušau, gerai.